Sveiki, bičiuliai, šiandien mes vėl toje pačioje vietoje. Su dugninėm, rytas. Jeigu nieko nekips, galvojam. Keisim vietas, žiūrėsim, keisim taktikas galbūt. Bet šiandien, na, pagrindinė bus dugninės. Tai va. Jau užsimetėm, sėdim, laukiam. Ir aplink duoda smeknės. Ne meknės, traukiniai, brūkšnelis meknės. Tai va. Nu ką, varom žvejoti. Vakar kažkur va tenai smeknį davėsi, šiandien vėl iššoko prie to kelmo. Nežinau, ateinančią savaitę tikriausiai dažysiu vobleris, specialiai meknėm nuo paviršius daužyti. Salačiam gal dar. Turiu porą modeliukų, turiu dažų, reikia tik užsimti. Tai va, šiandien dar pasidėsim ant dugninio. Vakar čia šapalą įkalėm neblogą. Nu, kaip pusantro gal, iki dviejų kilų. Toks paršiokas. Tai va. Sėdim, laukiam, žiūrim. Pašaras bus kaip ir praeitą žvejybą. Dviejų jaukų miksas. Tada dadėjom spalvotų džiūvėsių, kukurūzų, žirnio ir negyvų dzikų skandintų. Bet kaip matot, jie atsigavo. Antroj paroj prisikėlė. Žodžiu, neužmušami, nesunaiginami. O gaudom irgi ant kukurūzo, dziko ir turim dar pinkų. Ką tik šoko mėkinė. Geras. Barbalai tik nuvėjo. Ant mano krantelio buvo kažkas paukščiukas, nu, tikriausiai nutupęs visą pakrantę, supėdavo ir subadė su snapeliu. Šiaip ne taip pervažiavom į kitą vietą, į kitą duobę. Pakeliui bevažiuojant užstrigom, traukiam 2 valandas, 3 valandą atvažiavo hebra, ištraukė. Dabar atsiradom naują duobę, plakį kimba, bet lyja žiauriai lietus. Nu kaip žiauriai. Užeina ten dabesiukas pakrapė, tai nežinau kaip čia bus su filmavimu. Kažkokių įspūdingų laimikių nėra, vat kaip pusvalandį sėdėm, jau 3 plakiai ir tikrai nemažai kibimų. Duobė nuo šalia, duobė didelė. Kapoja. Žuveliokai. Tai va. Toks posūkis ir milžiniška dabė. Čia nežinau, gylio, belė kiek. Net neįna pimti. Ten jis užsisuka ir dar toks ir lankėlė, visokios senvagės, nu pasaka vietos.
Jo, čia gyvybės tai yra. Jau toks malonus, delninukas. Geras, iš karto paleidžiam. Nepasiėmiau nei... Na, mašinas toliai. Nepasiėmiau sieto, tai skiaurės iš karto paleisim. Plauk mažylė. Auk didutis. Ketvirtas plakiokas ir toliau klybina viršūnėlė, tai va, tikrai dabė pilna gyvybės, toliau nuo miesto. Ir čia kaip privažiuoti, iš tikrųjų iš vis, negu mes užklimpom, tai nebent arba su džipu, arba kokiu su bariku pravažiuoti. Tai va, mūsų barikas ir ištraukė iš tikrųjų, tai tai va taip, tokioj šiknaskeliai, taip sako, atsiradom ir gaudom. Davė pasiknys tikrai prie mašinos, buvom užklimpę juodai. Tai va taip, gerai, toliau žvejojom. Kukurūzas nelabai veikia, galim uždėti taip, kad tiesiog kad jis nukrystų. Va taip, tokiai išspausta. Sumuštynis kelias pinkas, dzikas makaluojantis ir kukurūzas išspaustas.
Penkta žuvis. Tokios takelės. Penki plakiai, viena kuoja, per du žmonės. Vakar kažkaip geriau sugaudėm, šiandien taip silpniau, bet vat atsiradom neblogų vietų. Ir bandysim čia vėl, galbūt nebe su dugnyje, jau su spiningu, kokių mėkinių, šapalų ir panašiai. Tai vat, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki!